vyras neprivalo, bet jis gali pasistengti nupirkti, nežinau, automobilį, nupirkti briliantą, nupirkti kailinius, nors kaip ir neprivalo. Bet jis to nedarys niekada. Kol moteris nebus tokia, kad jis sakys, mano moteris negali būti be kailinių, mano moteris nevažinėja su troleibusu, mano moteris tai tokia ir tokia, kodėl? Ne dėl to, kad jis geras, o dėl to, kad jis gauna labai daug energijos, emocijos. Nu kaip, draugai, sekasi? Kaip jūsų diena prasideda? Mano įvairiai kartais taip. Mano jūs man sako, čia nuo kinių, sako, nesifilmuok, kaip gynėjau nogas, tu gigūrų. Žinot, apie ką aš galvoju šiandien ryte? Ryte galvoju ne tik apie tai, kad kūnas ir, sakykime, dvasinė ta branda, išmintys, protas, čia tai pavadina tas, kas nematoma. Kur protas? Kur siela? Kas matė? Ir ta išmintys, nors daugiau vadinu, man patinka tokia dvasinė branda, nes yra faktas, kad yra mūsų tas kūnas biologiškai vystosi, sensta, auga. Ir taip pat, sakykime, siela, bet tas daugiau dvasinė branda, dvasingumas. Ir pastebėkite, kiek daug žmonių yra, tokių, kurių kūnas 40, o dvasinė branda 5 metų vaikų. Nieko nesupranta, kas vyksta, visko bijo. Nu, kaip mažas vaikas, žinot, kaip mažas vaikas atsidūrė, sakau, dideliam pasaulyje, dideliam baisų, jis nesupranta. Aišku, tai yra kažkokių priežasčių, kad šiam vaikui ta dvasinė branda tėvai neįdėgė sugebėjimo mokintis, neišmokino. Toliau, paskui vėliau jis pats neieškojo atsakymų, pasidavė, ar kaip čia pasakyti. Tai va, geriau. Ir mes matome, kad yra labai daug žmonių, kurie iš tikrųjų kaip ir metuose, kaip ir pagal amžių turėtų būti protingi, turtingi, sėkmingi, surasti save, atrasti savo potencialą, realizuoti jį, bet dėja to nėra. Kodėl? Nes aš matau akivaizdų skirtumą tarp kūniško, kūno amžiaus ir tos sielos amžiaus ir liūdna. Ir iš tikrųjų mano mokymą irgi pagrįsti, kad ugdyti ne kūną, tam yra treneriai, bet tam, kad iš tikrųjų ugdyti tą vidinį, tą prasingumą, tą sielą. Vienas iš tokių trigerių yra toksai, kad pavyzdžiui, aš plaukiu baseiną, kaip manote, ant kiek aš tas man patinka, aš tai noriu, ir ant kiek tai reikia. Suprantame, kad daug dalykų, kurio reikia daryti, jie mums geri. Dieta, įsimegoti, dirbti, sportuoti, lavinti save, skaityti, augti, yra reikia. O mes norim tinginiauti, dedirbti, pasislėpti, tūsinti, persivaldyti, keistai, ne? Bet man yra ta branda, kada žmogus daro ne tik, ką jis nori, nes tik vaikas gali, noriu, nenoriu, vaikas, mažas vaikas, noriu, nenoriu. O suaugęs žmogus su brandu, jis sako, gal man ir nereikia, gal aš nenoriu plaukti, bet reikia, mano kūnai tai sveika, viskas. Ir aišku, tu po to geriau jautiesi, bet tuo metu, kai tu plauki, prakaituoji, galima pasakyti, baseinę ar sporto salėje. Taigi, nu nėra smagu, sunku, pavargęs būni, skauda raumenis, bet po to tu jautiesi puikiai. Todėl, draugai, visiems linkiu. Pažiūrėti keletą kartų, kai aš kalbu, ir padaryti išvadas. Kažkiek supras daugiau apie save, apie tą pasaulį. Nes viskas jūsų rankose. Ir viską, ką jūs turite, tai jūsų pasirinkimas. Kaip ir pas mane, kaip ir pas visas. Sutikau draugą, kuriam ir padėjau ir prisijungiu, kuriant startupą, iš tikrųjų Lietuvoje, taip, tokia irgi naujiena. Bet jau kiek naujieną laiko? Liepas pirmą metį laiko, gimtadienis. O, bus gimtadienis? Tusovkė? Čia įsai, čia, vakarėlis. Taip, tai yra namo konsultantas, kuris teikia, čia ne reklamą, ašgi nereklamuoju nieko, bet tiesiog vlogas turi būti natūralus. Ir mes susitikom, tai visa gera proga. Turiu tau keletą klausimų, iš tikrųjų, kaip tai daryti, nes daug kas iš jūsų žiūri, bando, svajoja ir atrodo, kad kitiem, kaip jūs jau pamatote, sužinote, kaip ir Karolį irgi taip pat su namo konsultantu, kada tai pradėjo, tai buvo išvis neaiški situacija, dabar jį ten žino visi, kviečia, dalyvauja, rašo projektus ir Liepos pirmo bus metai. Dabar, Karolį, klausimas, tau lengvai pavyko tai? Ką?
Ne, lengvai tikrai nieko, manau, šiandien nepasiduoti iš tikrųjų, nes pati pradžia, turbūt, jeigu pradėjom Liepos pirmą, tai pats sunkiausias etapas, turbūt, imant buvo nuo kokio spalio mėnesio iki balandžio. Toks. O kodėl? Pradžiai dega akis, pradžiai atrodo viskas gražiai. Čia svajonės, ne, vedai, motyvacija. Pasileisiu Facebooką, webą, Instagramą, aš čia parašysiu video, visi kvies, nes reikalingas, nes unikalus projektas, tokio daugiau lietoj nėra. Bet realybė kitokia ir reikia žmonės pripratinti prie to, ko nėra. Nes jei geri kavą, tai kaip ir viskas aišku, visi geria kavą ir visiems to reikia. O už paslaugas, kurias teiki konsultacijas, profesionalės mokėti žmonės nežino daug kas, kad iš vis reikia, kiti nežino, iš visko tokio nėra, tai reikia ir kad sužinoti ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, tai vat, praėjus turbūt kokiam 10 mėnesių, prieš pusantro mėnesio jau supratau, kad einu teisingu keliu ir kad labai labai nedaug liko iki to, ko aš noriu, kad jau pasijungia nuo birželio pirmo komandos jau papildymas, antras žmogus bus nuo rugpjūčio pirmo, nes jau nespėju, nes ir produktų daug ir tiesiog paprastų darbų, kur nu, kiekvienas jau turi. Jau deliguoji darbus, nes jau... Na, nes negaliu visko aš daryti, nes tada aš negaliu augti. Okay, tai rekomendacijų tokia nepasiduoti, ne, darant kažką, nesitikėti su greitų rezultatų. Tikrai labai sunku buvo, nes aš turbūt buvo verslų, bet jaunystėje 18-19, tokių utopinių, kažką ten pasidaryti, nu, kaip ir pas visus tokius jaunus žmonės, kurie nori, bet tai nebuvo tikra, o realiai visą laiką buvo daugiau mažiau samdomas darbas. Dideliuose korporacijose atsakingos pareigos, bet tai vis dėlto samdomas, tu gauni algą, dirbi, ir o čia ateini, investuoji ir viską darai nuo tavęs. Pats viską darai, pats atlyginimą savo mokė. Ir ne pirmą dieną ateina ir nėra atlyginimo, kitas mėnesis pirmą dieną ateina, nėra atlyginimo, trečias ateina, jau kažkaip nejauku, jau kažkaip jau pradeda mintis visokios jodas, ar aš čia gerai, gal man eit vėl dirb kažkam, bet ne, niekada galvo, nepasiduosiu, nėra čia ko, niekad nepasiduodau. O kas tau kas padėjo nepasiduoti, kas? Ar tai sprendimas nepasiduoti, ar tai kažkokia tai, nežinau, knygą perskaityti, ar kažkokia tai motyvacija, ar kaip? Knygų daug skaičiau, nes pradėjau gilintis prieš porą metų, o labiausiai tai turbūt padėjo, aišku, palaikymas draugo. bet iš tikrųjų pagrindinis tai dalykas, kad nu, kiek investavo energijos pradžioje, tai pagalvojau, jeigu aš pasiduosiu, tai kas tu, jeigu ne aš tada. Tai tau buvo gėda pasiduoti, nu man, taip įgarsiai. Man realiai, kaip aš jį nepadarysiu, ne? Kaip aš kužėsiu savo akis. Kaip aš nepadarysiu ir po to galvojau, jeigu tada pasiduosiu, tai aš žinau, kad va, trūksta to vieno laipto, gal dviejų ir žinau, kad bus gerai. Nes, nu, nes tas projektas gimė visiškai natūraliai, iš vidaus atėjo, nes turiu ilgametę patirtį, daugiabučių namų priežiūrą, kaip ir konsultavimo ir taip toliau, ir tarptautinė, ir tiesiog vieną dieną buvau, iš tikrųjų, kaip tapo vienas dalykas, buvo labai svarbus, ką noriu pasakyti. Aš pasirašiau tikslą prieš porą metų į Fauna, į Naucus, atsidaryti konsultavimo bendrovę tarptautinę, kažkas pastu prieš. Prieš porą metų sėdėdamas namuose, dar Kaune gyvenau, buvo į telefoną. Ir man kažkur po poros metų, po vienos kelionės, mes kartu buvo išvažiavę ir aš sėdėjau tada, kaip dabar atsimenu, sausio mėnesį, indų restorane mes valgėm. Ir atėjo mintis iš viskas iš vidaus. O gal tą daryt, o gal tą ir viskas. Va taip atėjo. Bet tu matai, tu paklausėjai savęs, nes daug kam ateina, dabar kas mus žiūri, pilni minčių, bet tu paklausėjai, sakai, okei, va čia aš darysiu, kiti taip ir lieka, svajoja, aš tą norėjau, bet nedaro. Ja, ir didžiausias apsisprendimas buvo, nes turėjau gerą darbą, taigi pat atsakingas už Lietuvos plėtrą, buvo vienos didžiausių kompanijų pastų priežas Lietuvoje. Bet tas sunkiausias, kad aš atsisakiau, tu pasiėmiau pinigus, padariau, komanda padėjo, tikrai iš mokyklos komanda padėjo visą tą startupą. O jeigu pats darytum, jeigu, pavyzdžiui, mes nepadarytume tavo viso to pamato? Na, tai būtų viskas ištruktų stipriai ilgiau, man atrodo. Tikrai ilgiau. Reikėtų ieškotis vieno koncepto, kito koncepto ir taip toliau. Tyrinėti, bandyti. Aišku, ir taip ir aš dariau reklamos agentūrą dar samdžiau, kur darė man ten tos brandą, tą NK namo konsultantą, nu, kaip kiekvienas turi dirbti savo darbą. Nu, taip ir sakau, ir buvo tiesiog buvo investicijų daug, pajamų nulis. Darbo daug, dirbi nuo ryto iki vakaro, ar jį?
biškį gauni ten ant duonos tų investicijų, bet va, taip augi, dabar jau vieni kviečia ir žiniasklaida, nes nei buvo reportažas ir TV3 žinias, nes realiai aš iš tikrųjų galiu pasakyti drąsiai, unikalus, toks kaip nepriklausomus pastatų priežiūros ekspertas, tokio nėra. Nes visi šališkos, savivaldybės šališkos, plus mes ir pačios savivaldybės. Nu, vienu žodžiu, čia daug tų tikrai dalykų. Kuris yra už vartotojus, už klientus, o nėra už savo kažkokių. Taip, ir sakom tą tokią tiesą, kokia iš tikrųjų yra, nes tikrai patirtį turiu ir su pirmininkais, ir su įmonėms, ir su savivaldybėm, ir žinau, kokios iš tikrųjų realios yra problemos, o ne tos, kurias ten deleguoja ir pasakoja savivaldybės. Nu, matai, man dėl to ir patiko. O praktika realiai, tai aš sakau, ką aš žinau, iš patirties, 10 metų patirtis, tai daug kas sako realiai. Okei, tada kokį patarimą duotum tie, kas, pavyzdžiui, tik nori pradėti bio, nes jie vis laukia kažkokio tais galimybės, kažkokio tai, nežinau, tai pinigų bus, tai baigsiu darbą, ar sutaupysiu, arba tiem, kurie jau įpusėjo ir abejoja. Tiesiog, nes... Iš tikrųjų, tai turbūt du svarbiausi dalykai, tai turi, aš manau, kad ateiti iš vidaus. Ir jeigu, nu, vis tiek mes turim jaust, ar tai mano. Viduje turėti energijos, emocijos tą daryti. Nu, aš manau. Kas dar? Tai pirmas dalykas, nes kai startuoji, viskas fainai, daug darai visą. Ir antras, kai praeina kokį 3-4, kiekvienam skirtingai, aišku, pusę metų, pats sunkiausias etapas buvo, nes tikrai tu darai. Rezultato atiduodi, nėra, rezultato nėra, ir neaišku. Tikrai buvo visokių minčių, galvo, na, fik čia imsiu, darysiu kažką kitą, nes vis tiek, nu kaip čia, duodi ir negauni. Nu, bet reikia išlaukti, visą laiką reikia, reiškia, kaip bus. Kituose nuotraukose būna. Nu, kai moteris nešia, 9 mėnesiai. Negi negali, kad nusibodo vaiką nešia, 3 mėnesiai reikia gimdyti. Ja, aš prisimenu dabar ten, kai būna visokios nuotraukos, ten gražiai ir vienas kasa, ir lieka ten vienas duris, vienas smūgis ir deimontų pasiklą. Tai čia va taip, aš visą laiką prisimenu ir galvoju, nu gerai, galbūt lemba, kur ten mano deimontai. Laukiu, kurie čia, bet iš dangaus nekrenta, tai jis pats pasimšiu. Tai va, draugai, tai toksai trumpas. Nuo realaus projekto, realaus žmogaus, galit nuėti namas konsultatas.lt, pažiūrėti, kokia tai veikla, gal visgi mes prisidėjome kūrint jam, padėjome, tai dėl to jisai vat, per metus, bet metus, kai kiti tikisi, ne, to aš čia surasiu, nišą. Tai dar matau, kad dar mes kad... yra auginti, iki užauginti iki tokio lygio, dar iki 2020, nu mano toks tikslas. Padaryti ne tik Lietuvoje, bet gal ir Pabaltijoje, Latvijoje, Estijoje, nes tuo dalyko nėra ir po to kaip startupą galbūt norės kažkas įsigyti ar kažką įsigyti, nes tai yra nu, tikrai. Nu, planai geri, svarbu, matai, laikyti strategijos. Ne, reikia nepasiduoti. Jo, reikia nepasiduoti, reikia eiti iki galo. Faktas, nedaryti tą patį, tai gerai, bandyti, tyrinėti, investuoti, nesitikėti, kad savaime susitvarkys. Taip ir va, dabar va, dar vieną savaitę kalbant buvo irgi, tiesiog jau susirado žmonės, kurie daro viešos pirkimus, stato ministerijų miestelį ir vieną kaip ekspertą mane nori susamdyti, kad galėčiau patarinėti tam tikrais aspektais, ką aš suprantu, va būtent, ne, tai jau rodo, kad iš tikrųjų... Pastebėtas esi. Kad jau mane susiranda. Būna per dieną vienas, du skambučiai, kad ar rekomenduoja draugai, ar kažkas, kam jau padėjo, sako, va, kreipkitės, jie tikrai padės tą komandą, jinai gali. Taip. Nes taip. Nu, mes norim duoti ir duodam tai, ką suprantam, ir kokybė, ne teorija. Nes teorijos pilna aplinkui, bet... Gerai, ištenka pardavinėti. Tai va, draugai, tiesiog tokia trumpa motyvacija nuo realaus žmogaus, aš kaip ir žadėjau, kad šiek tiek, gal ne tik, kad pavažinėsiu, va, važiuosiu į Klaipėdą, į Palangą, pamatysite mano vlogę, dar tokių realių mano draugų, būna, kad mokinių po to draugų, būna draugų po to mokinių, nes ne visi draugai mokinasi pas mane, ne visi mokiniai mano draugai, bet tiesiog nuo realių žmonių, kurie Lietuvoje padarė verslą, sėkmingai, išsukė, kokį kelią ėjo, duosiu jums keletą patarimų. Patiko, apačioje spaudžiat laiką ir pasidalinat. Viskas, iki. Ačiū.